Daugeliu žmonių vidaus reikalų ministerijos veikla pirmiausia siejasi su policijos darbu, migracijos reikalais, ekstremalių situacijų valdymu. Tačiau svarbi ministerijos veiklos rytis yra ES paramos administravimas. Nemažiau svarbus išorės sienų fondo projektai, kuriais stiprinamas Lietuvoje esančio ES išorės sienų saugumas. Tai priemonės, kurios padeda užkirsti kelią nelegaliam sienos perėjimui, atpažinti voktas transporto priemonės, įdiegti sienos stebėjimo sistemas, kelti pasieniečių kvalifikaciją. Valstybės sienos apsaugos tarnyba turi didelius uždavinius kelią ir pagrinde į sienų apsaugai skirtų lėšų finansuojama bus didžiaja dauguma, tai video sistemų įdiegimas prie išorės ES sienų. O kad rezultatai yra apčiuopiami ir jie reikalingi tos sistemos, tai rodo rezultatai, kai iš 78 metų programos Viešvilė įdiegta ta sistema, tai pažeidimumas yra faktiškai nulis. Dabar šiais metais atiduota naudojimui Plaškių užkardoje ta sistema ir rezultatai, kai sako, yra labai geri mums mūsų atveju. Pagėgių rinktinės Plaškių užkardos ruožas Nemuno pakrantėje saugomas šią naują įrangą pagal 2009 metų išorės sienų fondo programą. Šiais metais pradedamas Vileikių užkardos modernizavimas užtikrins, kad visas Nemuno ruožas nuo Smalininkų iki Kuršių marių bus stebimas modernia vaizdo technika. Kiti projektai yra tokie, pavyzdžiui, modernus malūnsparnių įrengimas, apginklojant jos stebėjimo įrangą. Su šita stebėjimo įranga galima matyti ir naktį, galima siekti ir infraraudonaisiais spinduliais, iš tikrųjų nuo jų pabėgti yra pakankamai sudėtinga. Kiti projektai tai yra techninė įranga, tai yra šunis, kas yra labai svarbu sieną saugant ir dar, ką reikia pasakyti, tai yra pasieniečių darbo sąlygų gerinimas. Štai pavyzdžiui, Viešvilėje renovavom bendrabutį ir dabar iš tikrųjų, jeigu toj pačioj Viešvilėje trūksta pasieniečių, jie yra atvažiuoja iš kitur ir apsigyvena tame bendrabutyje. Vidaus reikalų ministerija atlieka tikrai didelį darbą, administruodama sanglaudos skatinimo ir žmogiškų išteklių tobulinimo programas. Už šitos pinigus yra tobulinamos regionuose viešosios erdvės, probleminėse teritorijose yra renovuojami daugiabučiai namai, taip pat atstatomas socialinis būstas. Iš žmogiškųjų išteklių tobulinimo programų yra keliama kvalifikacija žmonių. Nemažiau svarbus yra ir Europos grąžinimo fondas, nes iš šitų pinigų, kurios Europos Sąjunga skiria, mes prižiūrim nelegaliai esančius Lietuvoje asmenis, išsiunčiam iš Lietuvos į jų kilmės šalį, taip pat įsigijam įrangą reikalingą nelegalų duomenų nuskaitimui ir kaupimui ir saugojimui.